Išvažiuojame mes į Kaliningradą. Nu, žiūrėk tu man, kaip čia visai kūl. Žiūrėkit, slaimas. Jau nauja žaidimas, kiek to aš tokie. Labas, einu pasiimsiu greitai Roką iš mokyklos ir lekiam. Ir pasidalinsim su jumis viską, ką galima veikti Kaliningrade per vieną dieną. Viskas, pasiėmėm Roką, lekiam. Nu, sumaišiau mašinas. O žinot, kas su mumis dar važiuoja? Žiūrėkit, kas važiuoja su mumis į Kaliningradą. Taip, varom dabar, nusiplausiu mašiną ir mes einam užkasti į Hesburgerį prieš keltą. Plauksim su keltu. Kaip aš noriu valgyti. Roką pasiėmėme iš mokyklos, nes tai atėtų pavalgyti. Tai čia dabar užkasim. Ką nori? Du mėsainių su sūriu ir kuola. Gerai. Žiūrėk, Rokas gavo savo skonį. Dėdė Valdai, ką, nieko nevalgysi dabar? Dabar. Dėdė laukia Kaliningrado. Žinot, kur mes eisim į Kaliningradą? Aš filmuoju save. Į Black Star Burger. Tai va, kol valgau, jaučiu pasakysiu, kad į Kaliningradą važiuoti reikia pasidaryti vizą. Pasidarėm per 4 dienas nemokamai. Labai tikimės, kad mus praleis ir plauksime su keltu ir viską jums parodysim. Žiūrėkit, kiek daug mašinų laukia. Kaip jums atrodo, tilpsim mes į keltą ar netilpsim? Mes netilpom į šitą keltą. Dabar laukiam sekančio, kuris bus tik tai po 40 minučių. Nu, tik praleiskite mus, praleiskite, prašau. Ačiū Dievui. O už mūsų sustabdė viskas. Nu, telpam į šitą keltą. Mes paskutiniai įtilpam į šitą keltą. Įsivaizduojat? Užtruksim 10 minučių plaukti. Va. Iš mašinos išlipti negalim. Nežinau, ar matot, kad plaukiam. Va, vanduo juda. Viskas. Varam. Mes pravažiavom, sieną mus praleido. Ir žiūrėkit, mes jau esam Rusijoje. Ir man, ar man tai patrodo, ar kad čia nėra taip gražu kaip Lietuvoje? Žiūrėkit, čia jau Kaliningrade reikia mokėti. Va, kokios čia būdelės. Ne taip kaip pas mus. Kažkaip atrodo... Toks jausmas, kad mes atgal į Tarybų sąjungą irgi atvažiavom. Nu, bet tikėkime, Kaliningrade bus. Wow! Žiūrėkit, čia kas. Nuo labai gražių namų iki kažkokių lūšnynų. Va, arba stoja pusiau toksai ne apie ką namas, arba iš karto kažkas tai gigantiško. Ai, čia viešbutis. Bet, čia mes kokiam miestelį važiuojam? Lesnoj. Miestelis Lesnoj. Miškinis. Kokie namai, kokie aukščio. Čia dar kažkoks... Koks čia miestelis? Zelenogradskas. Pažiūrėkite, iš kart kokie namai virš mūsų. Kai nameliai aukščio ir dydžiai, matot? Mačiau, kelias, matot, gerulis, kaip ledas. Ir platu ir gerai nuo Zelenogradsko iki Kaliningrado. Mes jau ir Kaliningrade. Žiūrėkit, kaip namai, jo net nemačiau. Važiuojam, ieškom adreso. Mūsų viešbutis. Tik mes toj vėliau į jį atvažiuosim. Va šitą? Aha, mes čia gyvensim. Viešbutis. Man patinka, žinai, dideli pastatai, kai prospektai yra aplink. Rokai, ką reiškia? Ką reiškia šark? Akula. O lietuviškai? Kaip akula lietuviškai? Šark. Nu va, rokai. Tamsu nesimato jums jau roką. Su dėdė Valdė. Kas čia? Planeta, karaoke, klubas ar kas čia? Nu, didelis, normalus miestas. Ir kur mes eisim, ką mes veiksim? Mes busim šiandien ir miegosim čia ir rytoj. Nu, žiūrėk tu man, kaip čia visai kūl. Ką jau pamatėjai? Mes sakyt nieko. Gazatą. Čia guminukai, ne? Nu, galim kažką tai, ko neturim Lietuvoj, mes galim nusipirkti. Kuščiai.
Nežinau, kas čia. Kas čia? Ką radai? A, vaikų pasaulis. Nu, rokai jo. Čia mergaičių skyrius. Va šitas tai jo. Kainos kokios. Reikia dalinti į 68 ir žinosit, kiek eurais. Kiek čia eurais gauni? Kas čia? 5 žaislų siurprizas. Zilioni pulė. Jau lėtėjo tokiek nevidėjimų. Žiūrėkit, kiek nerfų. Žiūrėkit, koks čia šautuvėlis. Du šautuvai eina iš karto ir kad galima būtų bonkės nušaudyti. Ir kainuoja jisai apie 22 eurų. Bet fainiai, kai yra du šautuvai, ne, su Arnoldu galėtume žaisti vienodai. Master Slimes, va, aš tikrai noriu nusipirkti kažką, kas mes galėtume kokių nors slaimų va, va šitą jau mes pasiimsim. Ir jau slaimų prisipirksim, jau tikrai kažką darysim, patikėkit. Nu, kokį imam? Imam raudoną ar imam juodą mambą? Jaučiu, pasiimam juodą. Juodą, dar juodą slaimą neturėjau. O čia kas? Žinokit, nieko aš nesuprantu, kas čia. Nu, tiek to. Imam ir tokį. Žiūrėkit, slaimas. Žiūrėk, koks slaimas. Muffinas. O tu matei, Rokai, kada nors tokį slaimą? Nu, nu. Paimam su muffinu slaimą. Šiandien pas mus šventė. Ir dar tokį pasiimam slaimą. Viskas. Valdai, tu ateisi pas mūsų svečių slaimų daryti. Ar tu išvis žinai, kas yra slaimai? Žinau. Rimtai? Tu matai, pažiūrėkit, kas darosi. Mes prisipirkom slaimų krepšį. Žodžiu, čia vaikų rojus, mes jau rokui rokiu. Jėzau, jėzau. 30, x30. Eiksiu savo. 36, nes čia x6. Aš čia praleisčiau, nežinau, kiek laiko, aš noriu viską iščiupinėti. Nu ką, einam į kasą, žiūrėsim, kiek mums viso tai kainuos dabar. Mamba. Aš dar tokios mambos nemačiau. Ir tokios nemačiau mambos. Ir tokios nemačiau mambos. Ko, aš jau mačiau tokią. Laikyk. Tik žinai. Ir dar tokios nori mambų. Aš mačiau. Nu gerai. Davai. Viską iškrauk. Nu, žinau, kad atidarinėsim viską numerį. Nu, ne faktas, kad mes dabar... Aš niorfą atidarinėsiu. Niorfą atidarysi, gerai. Pašaudysiu. Ach, tu moki perskaityti. O, gudrutis. Vaikų, čia vaikų aikštelė skaitosi. Tu tik pažiūrėk. O čia tai jo. Čia tai norisi pažaisti. O čia tai jo. Ir kur mes čia pataikėm? Galėjusi ir neperskaityti. Perskaitė, ne? Mamai tragedija bus. Aš neturiu jų pinigų. Aš rublių neturiu. Kaip gerai, kad aš neturiu rublių. Pas mane tik kortelė. Kokia čia išsirinko? Bet. Nežinau, kur čia dėti, ką čia spaus, ne tai padarys ir viskas. Korejietiškai. Rinkis mašiną, kokią nors krūtą pasijimt. Na čia mes tai nėra nieko tokio gero. Na to jo. Gerai. A, na čia jį. Jau naujas žaidimas, tiek tokie. O čia jau tešiui patinka tiek kaip šaudo. O tiek kaip panas kad varo. А что это такое? Так вот, обменивается на призы. О, герой. Галка шкоки приза. Галка, надо плымя. Čia kaip kruiziniam laive buvo.
toks pats, panašus. Nu, į monstrus. Kaip valdyti šitą žaidimą, nieks nežino. Aš tikiuosi, Rokai, tu išsiaiškinsi, kaip jį valdyti. O, davai. Nu, tu duodi, Rokai. Jis du laimi, Rokas. O, gerai, ačiū, spasiba. O, matot, kur mes esam dar? Dabar visi daug. Dėdė Valdas, Rokai. Gražiai vietą mes čia pavalgysim. Manęs nėra. Manęs nėra. Ne, Roko nėra, čia ne Rokai. Pagalvojau, va, kainas parodysiu, žiūrėkit. Pavyzdžiui, kotletai iš kalakutienos. Beveik 300 gramų kainuoja 5 eurai pavalgyti. Salotos. Irgi panašiai. Beje, čia šitam bare yra labai skanu. Va, žiūrėk. A, ne per daug? Eik, tu kaip čia gerai. Pažiūrėkit, ką aš užsisakiau. Ar žinot, kad čia yra žalia mėsa, vadinasi tartaras. Kaip skanu. Ragausi, Rokai. Ja, reikėtų biškį prasimaišyti su viskuo. Nu kaip? Nelabai. Pirmiausia, ją išsimaišom. Jis turi bus visai išmaišyta su visais ingredientais. Ir dar biški balzamiko įdėsim. Žiūrėkit, kokio dydžio karpėte, užsisakė. Rokas šokė, ne? Ką? Atvažiavom viešbutį. Ir dabar eisim žiūrėti. Kaip atrodo mūsų kambarį. Lekim. Bet mes pirmo pasilgus, ne? Nu, gal. Jei. Nu. Wow. Nu, žiūrim, koks. Atigienai, gerai. Yra vandenukas, sakė, nemokamai. Rokas su dėdė valgį vienam kambarį mėgos. Man mes galiu atidaryti. Nu, davai, atidaryk, parodyk visiems. O čia mes pas valdėtėjom. Žiūrėkit, atrodo. Ne. Atrodo visiškai tas pats. Ne. Pas tavo lobus atskiras, o pas mūsų ne. O, tai jums reikia atskirti? O ne. Ne? Žiūrėk, ne. Nurodi, ką norėjai parodyti. Laimės pilnos kelnės. Jo, žinok. Išnau. Fortnite'o nėra. Glušak. O kaip lietuviškai glušak? Nežinau. Broli, kaip glušak? Viskai? Tai čia kaip mašinas dislintuvas. Piu. Nu. Piu. Parodik. Piu. Piu. Ir va čia vat įsidedi... Nu įdėk vieną iš šaukino šeinį. Gerai. Gerulis. Nu gerai, galėsi žaisti. Kas yra? Nu ką, atvažiavom, pirmas vakaras. Pas mūsų šiandien ir mes, žinot, kas čia? Čia ekrano platintojas, kad galima būtų plačiau matyti. O rytoj mes dieną keliausime po miestą. Ir yra planų kai ką aplankyti. Labas rytas, mes dabar pusėčiausime. Matot. Rokas jau su pavalgė su dėdė valgė. O dabar mes į kitą šopingą atėjom. O, žiūrėk, čia vandenukas kaip teka, ne? O kuris jį teka? Labas rytas, mes vėl norim bajerį kokią nors padaryti. Žiūrėkit, kiek žmonių Kaliningrade vat laukia pereiti per gatvę. Nežinau kaip Vilniuj, bet Klaipėdai pas mus jai stovi du žmonės, tai gerai. Va, mes buvom šičia. Kaip Niujorke. Nu, jo, beveik. Žiūrėk, varom per gatvę. Tokia grūstis.